Šventoji dvasia veda į tiesos pilnatvę, tačiau, kad ji galėtų mumyse veikti, mūsų širdys turi būti atviros, neturime būti užsispyrę kaip stabmeldžiai. Kalbėjo popiežius Pranciškus pirmadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje komentuodamas dienos skaitinius. Turime būti atviri Dievo staigmenoms ir prašyti Jo malonės, kad sugebėtume skirti, kas yra pastovu ir neturi keistis, nuo to, ką reikia keisti, kad galėtume priimti dvasios naujumą. Jei nesugebėsime to padaryti, mūsų krikščioniškas gyvenimas bus tarsi sulopytas, nauji lopai bus prisiūti prie seno pagrindo. Užsispyrę krikščionys, manantys, kad visą laiką turi būti taip, kaip buvo lig šiol, nusideda stabmeldžiavimu. Jie elgiasi taip, tarsi eitų pas burtininką ir klaustų, kas svarbiau, tai, kas buvo vieną kartą pasakyti ir nesikeičia, tai, ką aš turiu savo uždaroje širdyje, ar tai, ką sako viešpaties žodis. Užsispyrimas yra nuodėmė. Užsispyręs krikščionis nusideda. Nusideda stabmeldystė. Tad kokiu keliu turėtume eiti? Atverti širdį šventai dvasiai ir klausti, kokia Dievo valia. L'ostinazione, il cristiano che si ostina. Pecca. Pecca di idolatria. E qual è la strada, padre? Aprire il cuore allo Spirito Santo. Discernere qual è la volontà di Dio.